Labą dieną. Ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, o su jumis eteryje laida Nauja diena. Šiandien Seime prezidentas Gitanas Nausėda skaitė antrąjį savo metinį pranešimą. Tokią pareigą valstybės vadovui numato konstitucija. Pirmajame savo pranešime pernai Nausėda akcentavo Lietuvos tikslą būti teisinga, žalia ir inovatyvi gerovės valstybė. Šiandien pranešime daugiausia dėmesio buvo skiriama koronaviruso pandemijai ir jos valdymui. Mėly Lietuvos žmonės, gerbiamas Lietuvos Respublikos Seime, susitinkame ypatingų metų. Už mūsų nugarų įtampos, praradimų ir nerimo metai pažymėti pandemijos ženklų. Prieš akis mūsų visų rytojus, į kurį turime įžengti sustiprėję, sukaupę jėgų ir pasiruošę naujiems išbandymams. Susitinkame šiandien tarsi ant slenksčio, žiūrėdami vieni į kitus, lyg į svetimus kartais. Tegul išmintis, pagarba ir tikėjimas padeda atgauti jėgas. Tik kartu mes galime būti kūrėjai. Tik santarvės jėga augina. Ir tik bendriems tikslams bus lemta tapti rytojumi. Gerbiami bendrapiliečiai, kritinės situacijos tampa didinamojų stiklų mūsų silpnybėms ir mūsų tvirtumui. Kuo esame stiprus ir ką turėtume stiprinti, tokią akimirką matome ryškiai. O blogis nebesislepia, vadinasi, tampa pažeidžiamas. Matome, kad visuomenės sveikatos krizė prislėgė ne tik ekonomiką, bet ir švietimą. O galų gale virto sugyvenimo, pasitikėjimo krize. Kantrybę ir ištvermę apdovanoti Lietuvos žmonės stebėjo kaip klumpa politikai. Be vaisių rietenų, neįsiklausimo pasirinkimuose. Tiek, kiek valdžia demonstruoja neužtikrintumą, blaškosi, keičia sprendimus, negeba planuoti žingsnių į priekį, tiek auga visuomeniai tenkanti našta. Prisitaikyti turi ne tik mūsų medikai ir sveikatos apsaugos sistema. Dalis mūsų vaikų iki šiol nelanko mokyklų. Studentai nesusitinka auditorijose. Buvo sustoję ir dar iki šiol pilnai neatnaujino veiklos ištisi ūkio sektoriai ir kultūros įstaigos. Žmonės neteko darbo. Nežinia dėl ateities smoga visiems. Todėl šiandien dėkoju jums, Lietuvos žmonės, už jūsų tvirtybę ir savitvardą, kad nenuleidote rankų, padėjote vienas kitam, kad ištvėrėte, kad nepalūžote. Medikai, savanoriai, mokytojai, socialiniai darbuotojai, verslo atstovai, kultūros žmonės, pareigūnai, kariškiai, sunkiausių metų jūs buvote mūsų valstybės ramstis. Gerbiamieji, kritinės situacijos yra išmėginimas, kai žmonės pamato, kiek jie rūpi valstybei, o valstybė ar ji tebe rūpi žmonėms. Praėjusiai metai dar kartą priminė, kaip svarbu kurti gerovės valstybę. Stiprią ir teisinga valstybė, kuri visada ateitų žmonėms į pagalbą ir pati galėtų tikėtis jų paramos. Valstybė, kurią kasdien kurtų jos piliečiams reiškiama pagarba vieni kitiems, tarpusavio pasitikėjimas ir ryštas teikti pagalbą atsidūrusiems bėdoje. Daugelio šių dalykų išmokstame šeimoje. Lietuvos visuomenė prasideda nuo šeimos ir remiasi ją. Būtent šeimoje, kuriami ir palaikomi santykiai leidžia kiekvienam jaustis mažos bendruomenės dalimi, ugdyti pasitikėjimą savimi ir kitais, mokytis bendrauti ir bendradarbiauti. To bendradarbiavimo pastaraisiais mėnesiais mums ypač reikėjo. Pernai, keičiantis vyriausybėms,
Paragino atsigręžti ekspertus ir vertinti jų patarimus bei patirtį. Sveikatos ekspertų taryba įrodė mokslų grįstų rekomendacijų naudą. Palengvino antrosios pandemijos bangos sąlygomis vykusi valdžios vairo perdavimą. Ačiū jiems. Kita vertus, įsitikinome, kad politinė valia išlieka nepakeičiama. Kai ekspertų nuomonės išsiskiria, lyderystės privalo imtis politikai. Per pastaruosius metus pamatėme, kaip lyderystė iš ministerijų kabinetų perėjo į savivaldą. Jos ėmėsi tie, kurie kasdien mato žmonių poreikius ir geba į juos atsiliepti, nelaukdami nurodymų. Išgirdome prezidentą Gitaną Nausėdas metinio pranešimo ištrauką, o dabar apie tai pasikalbėsime su komunikacijos specialistu Aidu Puklevičiumi. Labą dieną, Aidai. Sveiki. Taigi, pirmiausia, kaip bendrai vertinate šiandien Seime skaitytą prezidento Gitano Nausėdos metinį pranešimą? Ar buvo kažkas netikėto naujo? Aš nelabai apskritai galėčiau prisiminti bet kurių mūsų prezidentų pranešimų, kuriuose buvo kažkas netikėto naujo ir apskritai, ar tai yra įmanoma šitame žanre. Pasižiūrėjau, pavyzdžiui, šalį, kurioje prezidento vaidmuo yra daug dėsnis, kadangi jis yra vykdomosios valdžios galva, tai yra Jungtinės Amerikos valstijos, ir istorikai bandė išskirti iš visų 45 prezidentų 5 didžiausius momentus. Tai išskyrė savus labo 5, ir vienas iš jų buvo visiškai negirdėto žmogaus daugelio amerikiečių, Jameso Polko, 19 amžiuje, kuris kvietė pradėti emigraciją į vakarus ir Amerikos žemyno užkariavimą. Daugiau kitų jo rasti 42 metų Franklino Delano Roosevelto kreipimuose, kuriame apibrėžėme Amerikos tikslai antrajame pasaulyme, kurią rasite Abraomo Lincolno laisvės ir lygybės proklamaciją ir pasiryžimus už dėl ko guldys galvas šiaurės valstijų žmonės. Tačiau šiaip labai retai prezidentiniuose metiniuose pranešimuose būna kažkas nubrėžiama tokio grandiozinio, netikėto, nelaukto, totalaus visapamačio. Dažniausiai tai būna tiesiog praeitų metų apžvalga, esamo situacijos konstatacija ir tam tikrų vizijų artimiausiams metams, ne, dešimtmečiams nubrėžimas. Tai šituo atžiūrėjau, šitas pranešimas, kurį girdėjome šiandien, nėra nei prastesnis, nei geresnis už kitus. Koks susidarė įspūdis, vertinant kalbą iš komunikacinės pusės? Kokia svarbiausia žinutė galbūt buvo siekiama pateikti tiek visuomenį, tiek politinėms jėgoms? 41 minutės kalboje neįmanoma išskirti vienos žinutės. Ten žinučių buvo labai daug, jos buvo kai kurios skirtos akcentuoti ir tęsti tas pačias temas, kurios buvo pradėtos dar rinkiminės kampanijos metu ir buvo tęsimos pirmajame pranešime, tai yra kaip turi atrodyti šitą gerovės valstybę, kokie turi būti žalia, kokie turi būti inovatyvi. Taip pat buvo žinučių apie situaciją užsienyje ir ką mes toje, kokioje padėtyje esame ir kaip turime į ją žiūrėti. Buvo šiek tiek apie nuolatos būdinčius dalykus, nes, nu, pataisykite mane, bet aš manau, kad kiekvienais metais buvo kalbama ir visų prezidentų buvo kalbama apie tai, kad reikia stiprinti savivaldą, kad reikia reformuoti teisėsaugą, kad reikia skirti pakankamą dėmesį švietimui, kad reikia dėmesio sveikato apsaugai. Tie dalykai nesitęsia, kadangi tie dalykai, ko gero, yra tos sritis, kuriuose ideali pažanga apskritai yra neįmanoma, galima tik link jos judėti ir tą turėsime daryti ir rytoj, ir po 10 metų, ir po 20 metų, ir po 30 metų. Žodžiu, tai yra tiesiog labai sunkus žanras, kad joje galėtum kažką iš kažkokio cilindro ištraukti triušį, parodyti visiems ir staiga nusteptų viešpatė, kaip mes nematėme šito triušio šitame cilindre tiek laiko. Prezidentė Dalia Grybauskaitė po Gitano Nausėdos metinio pranešimo sakė, kad pasigenda lyderystės. Kaip vertinate jūs, ar galima sakyti, kad būtent prezidentui trūksta lyderystės ir ar taip kaip nors atsispindėjo pranešime? Lyderystė yra toks dalykas, kurio retai kada būna per daug. Na, tikrai aš sunkiai įsivaizduoju situaciją, kad staiga susirimtume mes visi kažkur sitę, nu jau lyderystės, tai tikrai turime per daug. Lyderystė visuomet yra reikalinga, ypač tokiais momentais, kurie yra ne tik kritiniai, bet jie yra neįprasti, kadangi pandemija buvo tas dalykas, su kuria nebuvome susidūrę ir daugybė klaidų buvo padaryta ne iš blogos valios, ne iš nesusikalbėjimo, ne iš to, kad skysime politikai kažko nesupranta, ko supranta savivaldos specialistų, dėl to, kad situacija buvo nauja, neišbandyta ir niekas nežinojo, kokie metodai ir kokie modeliai veiks.
Tai tokiais atvejais lyderystė yra labai reikalinga ir klausimas, kokia ta lyderystė turi būti, ar tai turi būti vadinamoji adaptyvi, ar tai turi būti vedinti visus pagal save, ar tai yra vadinamoji laikrodžio nerodiklė su laikrodžio ratuko, kuris juda tą rodiklę lyderystę, tai yra nesiveržinti rampo šviesas, jau veikinti šešėlį. Visokių lyderysčių reikia ir man atrodo, kad prezidento kalba kažkurio metu nuskambėjo įvertinimas šitų žmonių, kurie dirbo per šios metus ypatingai savęs neklausinėdami, ar jie yra lyderiai, ar dekonas, tie žmonės yra žemiausiose, paprasčiausiose, elementariausiose grandise, ar tai būtų sveikatos apsauga, ar tai būtų socialinio sauga, arba dekonas. Tai šitų žmonių pademonstruota lyderystė mažose tokiose mikro dvikovose su iššūkiais ir yra ko gero tas dalykas, kuris labiau judina mus link gerovės valstybės, negu bet kokie gražus lozungai. Kritikos prezidentas skiria ir valdžiai. Jisai minėjo, kad žmonės stebėjo klumpančius politikus ir bevaisės rietenas. Kaip manote, ar ši kritika yra pagrįsta? Taip, gali pamatyti politikų klaidų, bet gali prisiminti dar banalesnį, jeigu jau darome banalių patarlių čempionatą, tai galima prisiminti dar banalesnį, kad nekrysta tie, kurie nieko nedaro. Visuomet yra rizika, kad darydamas kažką suklysti, svarbiausia, kad laiku pasimokyti iš savo klaidų, nes skirtingai kitai patarliai, kur dažnai sakom, kad protingi mokosi iš svetimų, o kvailiai iš savų, ne. Tai skirtumas yra tas, kad protingi mokosi iš savų, kvailiai apskritai nesimoko iš jokių klaidų. Tai ir klausimas yra, kiek mes gebėjom pasimokyti ir kiek ateityje, jeigu nedaug tie panašios iššūkiai, ar tai būtų su kitais gamtiniais kataklizmais, ar pandemija iškiltų, ar mes jau turėtume gatavus modelius, gatavus šablonus, kuriuos galima panaudoti. Buvo daug kalbama, kad, sakysime, ebolos metu, SARS-o metu, buvo kažkokie modeliai paruošti ir Amerikoje, ir dar kas, tačiau atėjus šitai naujai COVID pandemijai, paaiškėjo, kad jie nelabai veikia ir net juos ištraukus iš stalčio nuputus nuo jūsų dulkės, ne viską išėmė automatiškai tiesiog transplantuoti ir naudoti, o reikia mokytis iš naujai atsirandančių situacijų. O dėl to, kad valdžia tik tai kritikuojant, nu valdžia tai nėra, neegzistuoja kažkaip vakuume nuo visuomenės. Taip pat vis valdžio žmonės, kuriuos išrenka visuomenė, tie šitos visuomenės. Ir galvoti, kad jeigu valdžia daro klaidą, tai visuomenė nedarytų klaidų, tai yra didžiausia nesąmonė. Jeigu daryti lygiai taip pat. Ir dar labai trumpai, prezidentas kviečia kalbėtis, išgirsti vieni kitus, visgi pats prezidentas tam ne visą laiką randa laiko ir, na, pavyzdžiui, pokalbį su premjere Ingrida Šimonyte dėl atstovavimo Europos vadovų taryboje. Kaip manot, na, ar tai nėra tam tikras dviveidiškumas prezidento? Ne, aš tai visai manau, reikia žiūrėti pozityvius dalykus. Kviesti, kalbėtis, kviesti dialogui, to dalyko tikrai niekuomet nebus per daug. O jeigu dar tas kvietimas yra sutiprinamas asmenė pozicija ir asmeniais poelgiais, yra dar geriau, bet šito dalyko tikrai nebus pamažai, o šitas epizodas dėl atstovavimo Europos vadovų taryboje, nu, tikrai nėra toks jau pamatinis mūsų valstybės konstitucinės sąrangos klausimas, tai yra vienas dalykas, o antras dalykas, jeigu jis yra tiek jau svarbus, tai galbūt būtų geriau išspręsti, nukeliant jį kaip ir kitus panašius dalykus ateičiai, kaip mes kalbame panašiai, kad dėl Seimo narių skaičiaus, arba dėl jų atlyginimo, arba dar kitų dalykų, mes visuomet dažniausiai tarėmės, kad tai nebus taikoma dabar esančiai kadencijai, tai bus taikoma ateičiai, kad niekuomet nebūtų turimo, jog tai bandoma šitos dalykus sutvarkyti tik tam, kad jau galėtų pasinuoti jau dabar dirbantis. Taip ir dėl to atstovavimo Europos vadovo taryboje galima puikiausiai sutarti, kad pradedant nuo kitos kadencijos, tais ir tais klausimais Lietuva atstovauja prezidentas, kad jam priklauso kompetencija užsienio reikalų ir nacionalinės gynybos srityje, o kitais klausimais, kurios susijęs su valstybės ūkis, kitais dalykais atstovauja vyriausybės vadovas arba vadovė. Ir taip mes tiesiog tą klausimą išspręstam ateičiai ir nuimtam šitas visus ginčus ir emocijas šiuo metu. Kągi, dėkoju už pokalbį komunikacijos specialistui Aidui Puklevičiui, o dabar eteryje trumpa pauzė, po kurios apžvelgsime situaciją dėl toliau augančio nelegalių migrantų srautų iš Baltarusijos. Likite su mumis. Sveiki sugrįžę. Lietuvos pasieniečiai kas naktį gaudo nelegalių migrantų biurius prie sienos su Baltarusija. Išaugus šių migrantų srautui Pabradės pabėgėlių prieimimo centre nebeliko laisvų vietų, o toliau augant nelegalių migrantų srautams iš Baltarusijos, prognozuojama, kad pagal blogiausią scenarijų
Per savaitę Lietuvos sieną gali kirsti keli šimtai migrantų. Apie susikloščiusią situaciją šiandieną kalbame su Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininku Laurynu Kasčiūnu. Sveiki, Laurynai. Sveiki. Baltarusijos ir Lietuvos siena šiuo metu išryškina vis daugiau apsaugos problemų. Kaip vertinate susidariusią ir atrodo kasdien blogėjančią situaciją? Na, gal pradėkim nuo to, kad vis tik tai pagal sienos stebėjimo technologijas ir apsaugą Lietuva yra pirmaujanti valstybė Europos Sąjungoje. Siena su Kaliningrado sritimi yra visiškai modernizuota. Siena su Baltarusija, 38% jos yra kontroliuojama moderniausiamis technologijomis, taip 62%, 2/3 šitų technologijų įdiegimo vis dar laukia. Mes pradėjom procesus dėkti prieš kelis metus, mes kaip komitetas nekartą kalbėjom ir priiminėjom sprendimus, ragindami vyriausybės ir praeitą vyriausybę dabartinę, pagreitinti šitos sienos stebėjimo modernizacijos procesus. Na, natūralu, kad visi laik tai buvo susijęs su kaštais, tai yra vis tik tai dabar kalbam apie dar vis dar 40 milijonų. Tai natūralu, kad tai tiesiog išsidėsti laikė taip, kad dabar mes turim šiek tiek, procesai yra pagavimus. Bet vėlgi, turėkim galvoj, kad dabar politinė valia vyriausybė tikrai yra ir yra per metus ir pusantrų užbaigti sienos stebėjimo modernizavimą, įdėkti pačias naujausias technologijas. Svarbu suvokti vieną paprastą dalyką. Siena nėra keura. Jeigu būtų keura siena, tai nelegalūs migrantai laisvai judėtų Lietuvos teritorijoje. Jūs matytume, turbūt Vilniaus centre, Kauno centre, to nėra. Mūsų valstybės sienos apsaugos tarnyba daro darbą efektyviai, visus juos sulaiko ir pradeda procedūras. Dabar, kad vėlgi suprastume, mes esam įsipareigoję tarptautiniam lygmenį, mes esam Europos Sąjungos įvairių konvencijų dalį, reiškia, jos mums galioja ir aišku, tai yra gerai, kad jos galioja. Pagal tai, pagal tvarką yra paprastas dalykas. Žmonės, kurie peržengia sieną, jeigu jie sušunka magišką žodį asylum, tai yra paprašo prieglobščio, mes negalim jų nei atstumti atgal, mes turim pradėti procedūras. Procedūras, klausimas susijusi su tuo, kiek jų prašymai dėl politinio prieglobščio yra pagrįsti. Ir tos procedūros užtrunka, jos užtrunka nuo pusės metų iki metų, ir per tą laiką mes taip jis turime apgyvendinti pabėgėlio centre. Taip jis dabar limita yra išeikvojęs, bet mes dabar turime aišku planą, kaip pasitelkus ir logistiką kaip mūsų kariuomenės, atlaisvinus kai kurias patalpas, ta erdvių atsirast, kurios galėsim, kurie galės gyventi, tikrai bus. Tai valstybė yra pasiruošusi, jinai reaguoja, situacija, aišku, yra beprecedentė, bet tikrai kol kas yra valdoma ir kontroliuojama. Minėjote, kad sienų apsauga yra įsisukusi tam tikrus procesus. Visgi, sakykite, šiam momentui, kokias pagrindines problemas išryškina ši nelegalių migrantų situacija? Na, turbūt tai, kad, pavyzdžiui, Latvija neturi tokių sienos apsaugos mechanizmų ir stebėjimo sistemų kaip Lietuva. Netgi Lenkija neturi tokio lygio sistemų kaip Lietuva. Tačiau nelegalūs migrantai iš Baltarusijos į Latviją šiai minutį yra, toje grafoje yra nulis. Lietuva jau yra 300. Tai reiškia, kad mes esam pasirinkti kaip tam tikras taikinys. Yra tam tikros schemos, tam tikros grupuotės Baltarusijoje, kurios tos žmonės, kurie atskrenda tais dviem reisais, jų šis reisų yra be abejo 4 per savaitę iš Bagdado ir iš Stambulo, iš Turkijos, ir būtent tais reisais daugiausiai atskrenda tie potencialus nelegalus migrantai. Ir tada tomis jie, aišku, dažniausiai susimoka už tas keliones, tai yra, jie įsivaizduoja, kad yra jų bilietas į vakarų Europą per Lietuvą, ir be abejo vyksta gabenimas. Gabenimas dar toks yra paradoksalus, pavyzdžiui, didžiausias epicentras, kur jie bando kirsti mūsų sieną, yra Dieveniškių kilpa, kuri savaime yra migracijai nelegaliai, keistas sprendimas, nes ten yra susiaurėjimas, ten yra sutelktos pajėgos ir ten yra beveik be jokių galimybių nėra, kad jie galėtų praeiti nepastebėti. Tai čia yra klausimas matyti tiems vedliams, kurie veikia iš Baltarusijos pusės, kad jie baudinėja žmonės, manipuliuoja jų likimais, jie atveda jos ten, kur jie yra sulaikomi. Jų pažadas dažniausiai virsta niekuo.
Tai čia matyt irgi yra signalas, kurį reikia ir net nebijoju, kad jau patys žmonės, kurie keliauja į Lietuvą, perduoda savo kilmės šalims, giminaičiams, draugams į Iraką ir į Siriją, kad na, tos schemos netitinka jų lūkesčių, kaip tariant. Ir, tai, ir tas žinutės turėti tikrai daug intensyviau į tas šalis, kad atgrasintų žmonės nuo kelionės per Lietuvą, nes kelionė per Lietuvą nereiškia jų lūkesčių išsipildymo. Tas irgi yra labai svarbu. Visoje sienos apsaugoje ir kalbant apie ateities planus, ką mes padarysim per metus pusantrų dabar, labai svarbus momentas yra tvoros elementas. Kitaip tariant, neužtenka tik stebėjimo sistemų, kas aišku yra be galo svarbu, bet reikia turėti tvoros elementą, tam tikrą fizinį barjerą, kuris realiai sukurtų kliūtį patekti Lietuvos Respublikos teritoriją. Tai va tos kliūties sukūrimas, manau, kai dabar mes įrenginėsim naujus projektus, dieksim, turėtų būti labai svarbus elementas. Jau paminėjote kelias šalis, iš kurių atkeliauja migrantai per Baltarusiją. Visgi gal žinote, ar dažniausiai tai yra grupėmis atkeliaujantis asmenys, ar yra na, ir tokių, kurie atkeliauja vieni, tie pavieniai atvejai? Dažniausiai grupėmis, matyti, jeigu net yra pavienių atvejų, tai jie yra tiesiog konsoliduojami į grupės, čia jau turbūt vedlių pačioje Baltarusijoje, tai tos grupės sviruoja nuo kokių 15 iki 20 žmonių, jie taip ir keliauja, kai jie bando peržengti Lietuvos sieną, jie, pavyzdžiui, viens kitą neša ir ant pečių, kad na, sumėtytų pėdas ir na, neleistų pasieniečiam tiksliai žinot, kiek jų iš tikrųjų yra peržengę, bet tas technikas visas mūsų pasieniečiai tikrai gerai dekonstruoja, iššifruoja ir žino realią situaciją. Ir kaip aš tą kartą pabrėšiu, absoliuti dauguma, iš esmės visi nelegalūs migrantai yra sulaikomi. Tai kitaip tariant, net jeigu ir tose erdvėse ir zonose, kur neturim sienos apsaugos, sistebėjimo sistemų, mes ją užtikrinam fiziniu būdu, tai yra žmogiškaisiais resursais. Baltarusija šiuo klausimu nenori bendradarbiauja. Ar galima įvardyti šią susikloščiusią situaciją kaip tam tikrą spaudimą Lietuvai ir na, ką galbūt tai reiškia apskritai Lietuvos nacionaliniam saugumui? Tikrai taip. Jokio bendradarbiavimo su mūsų pasieniečiais nėra. Iš tiesų, jie neatsako į užklausas, jie neprisijėma atsakomybės. Tai gali liūdyti du dalykus. Vienas dalykas, be jokios abejonės, kad jie tiesiog užmerkė akis ir leidžia to mano minėtom schemom veikti grupuotėms siautėti, kitaip tariant įgyvenint savo tos grupuočių interesus gabenant žmonės. Arba yra iš esmės ir bendradarbiavimas režimo institucijų su tom grupuotėm. Na, galbūt ir po konsultavimas vienu ir kitų klausimų, na, sakykime, per kur geriausiai, per kurias jie sienos, sakykime, erdvė ir panašiai. Tai akivaizdu, kad tai yra signalas, kad na, Baltarusija šitoj vietoj pasirinko mus kaip taikinį ir, aišku, reikia prisiminti ir Lukašenkos tos žodžius apie tai, kad šiai mūsų užtvindys tais nelegaliais migrantais. Bet žiūrėkit, kol kas viskas yra tikrai kontroliuojama ir tikrai nereikia čia baimintis, čia nėra kol kas skaičiai tokie, kurie na, iš esmės kažkaip tai kurtų čia kažkokias tai revoliucijas ir chaosus. Viską mes kol kas kontroliuojam, be abejo reikia įteiginėti stebėjimo sistemas, mano minėtos tvaros elementus, paruošti infrastruktūrą tolimesniam žmonių apgyvendinimui ir kol mes tą visiškai kontroliuosim, poveikio nacionaliniam saugumui kokio nors neigiamo nebus arba mes jį suvaldysim. Tai tikrai žiūrėkime realistiškai, adekvačiai, nesiblaškykim, dirbkim savo darbą ir manau, kad viskas bus gerai. Sakote, kad viskas yra kontroliuojama, visgi turbūt vis tiek yra piešiami ir tam tikri blogiausi scenarijai. Jeigu būtų galimybė jums tokį scenarijų nupiešti, prognozuoti, koks jisai būtų? Na, sunku pasakyti dabar, iš tikrųjų nesinori čia spekuliuoti. Tie keturi reisai, kas antradieniais, ketvirtadieniais iš tų dviejų valstybių, iš esmės, na, gali leisti kalbėti, prognozuoti blogiausio atveju apie 300 žmonių, nelegalių migrantų per Lietuvos sieną per savaitę, sakykim taip. Tai vėlgi, gal čia tik pas blogiausias scenarijus, tik dabar turim 300, tai gal tiek ir nesieks, tai natūralu reikia tiesiog būti pasiruošus juos apgyvendinti. Ir na, vis tik tai siūs signalą, kad Lietuva šiltnamio sąlygų nesuteiks. Ir čia mes tikrai galim ką padaryti. Yra gerų pavyzdžių. Tarptautinių pavyzdžių, Vakarų Europos pavyzdžių, demokratinių valstybių pavyzdžių, tai yra Danija,
kurį tos didžiosios migracijos krizės akivaizdoje, aš kalbu apie 2015 metus, na, sugebėjo išvengti to antplūdžio. Ir tą darė aiškiai apribodamas ir tų žmonių judėjimo laisvę, laukiant procedūros, neleidžiant jiems prieiti ir prie socialinių sistemų, siunčiant žinutes įvairiais inovatyviais būdais į kilmės šalis, kad Latvija, kad Danija neturėtų būti tikslo valstybė. Ir visai nesenas pareiškimas iš Danijos pusės, kuris atskriejo apie tai, kad na, sulaikymo stovyklos turėtų būti įrengiamos ne Europos Sąjungoje, o už jos ribų. Tokie dalykai atgraso nelegalios migracijos ir jeigu mes, pavyzdžiui, sakykime, taip irgi sugebėtume sukurti situaciją, kad na, žmonės, kurie gyventų ir lauktų prieglobsčio procedūrų pabaigos, negalėtų taip laisvai judėti valstybės teritorijoje, aš manau, tai irgi būtų geras instrumentas atgrasinant juos nuo nelegalios migracijos. Prie Lietuvos ir Baltarusijos sienos pastebimas didesnis Baltarusijos pareigūnų aktyvumas, yra daugiau transporto priemonių, didelės grupės uniformuotų asmenų. Kaip manote, ar tai gali būti susijęs su spalį planuojamomis pratybomis ZAPA 21? Ne, aš nemanau, kad pasieniečių veikla Baltarusijos yra kaip nors susijusi su Zapadu. Ne, aš manau, ten bus truputėlį kitas lygmuo, kiti objektai, sakykim taip, ir tas pasirengimas jau prasidėjęs, bet jau pagreitį gaus tikrai tik tai vasaros pabaigoj, nes pačios pratybos planuojamos rugsėjo mėnesį. Tai aš tikrai šitų procesų nesiečiau. Čia matyt labiau būtent su tuo, kiek tarnybos Baltarusijos dabar yra įsitraukusios į tos nelegalios migracijos schemas, apie kurias mes kalbam iš jų. Prezidentas Gitanas Nausėda ir šiandieną metiniame pranešime taip pat atkreipė dėmesį į Baltarusijoje egzistuojančias problemas. Kaip manote, ar šiuo atveju prezidentas galėtų kažkaip daugiau įsitraukti, būtų jo didesnis indėlis šio klausimo? Bet čia visos valstybės indėlis. Be jokios abejonės. Na, žinot, aš kaip prasidėjo šita visa krizė, aš pasižiūrėjau Nacionalinio saugumo gynybos komiteto sprendimų ir nutarimų archyvus. 4 sprendimai per 4 metus, kuo greičiau užbaigti sienos stebėjimo modernizaciją. Kuo greičiau. Mes matėm, kad tam tikras atsilikimas yra, kad negalima viso to išdėlioti per 10 metų į priekį, kad turi imtis čia ir dabar, reikia ieškoti pinigų, pasitelkti resursus ir panašiai. Ir pirmiausia, aš kalbu apie praeitą vyriausybę. Na, dėja, mes nebuvom tuo metu išgirsti, arba išgirsti nepakankamai. Progresas vyko, bet nevyko taip, kaip galbūt turėjo vykti. Tai NSGK šitą vietą yra padaręs, kas nuo mūsų priklauso viską. Mes, dar paskutinis sprendimas buvo vasario mėnesį. Dar prieš šitą krizę kylant. Tai be jokios abejonės, čia turbūt nereikia dabar pradėti ieškoti kaltų, nereikia čia aiškinti santykių, o tikrai rasti resursus, pinigus, kad tikrai ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė puikiai supranta, vyriausybė puikiai supranta, yra politinė valia, ir čia turbūt reikia dabar nebeieškoti kažko, ką nepadarė iki galo ir panašiai, o visiems susitelkti ir judėti taip. Labai trumpai dar, kaip apskritai vertinate metinę pranešimę prezidento išsakytas mintis tiek dėl užsienio politikos, tiek galbūt saugumo klausimais, ar galbūt turėjote kitokių lūkesčių, į ką bus atkreiptos dėmesys, į kokias problemas kitas, ar visgi buvo atkreiptas dėmesys į tai, į ką ir turėjo būti? Aš manau, kad vis akcentai gerai sudėlioti. Matyt, man išskirčiau vieną esminį, sakyčiau, kad mes neturim sustoti su gynybos finansavimu, tuo labiau iškristi iš 2% klubo, kuris galbūt čia vienu metu grėsė mums dėl techninių dalykų ir pasikeitusių ekonomikos prognozių, ekonomikos augimo prognozių. Tai be abejo, gynybos finansavimo didinimas, apie kurį kalbėjo prezidentas, aš manau, tai yra ta kryptis, kurią mes įgi turim įdėti. Kągi, ačiū už pokalbį Laurynui Kasčiūnui, o dabar eteryje trumpa pauzė, o po jo su moterų teisių įtvirtinimo asociacijos vadove Jurgita Cinskienė ir Daiva Marcinkevičienė iš statistikos departamento kalbėsime apie smurto paplitimą mūsų visuomenėje. Likite su mumis. Sveiki sugrįžę.
Lietuvos statistikos departamentas inicijuoja tyrimą, kurio tikslas – išsiaiškinti smurto paplitimą mūsų visuomenėje. Planuojama rinkti informaciją apie asmens saugos darbe pažeidimus, smurto mastą ir pobūdį būtinėje aplinkoje ir už jos ribų, teikiant pagalbą smurto aukoms. Apie smurtą mūsų visuomenėje ir inicijuojamą tyrimą šiandien kalbėsime su Moterų teisių įtvirtinimo asociacijos vadove Jurgita Cinskiene. Labą dieną. Labą dieną. Ir Lietuvos statistiko departamento socialinės apsaugos, sveikatos, švietimo ir kultūros statistikos skyriaus vedėja Daiva Marcinkevičiane. Sveiki. Sveiki. Jurgita, pradėsime nuo jūsų. Sakykite, ką žinome apie smurto paplitimo visuomenėje ir ar mokame jį atpažinti? Iš tiesų, sistemingai renkamų duomenų apie smurto artimoje aplinkoje paplitimą ir apskritai apie tendencijas, kalbant apie šią problemą, informacijos turime pakankamai nedaug. Pirmasis ir vienintelis viktimologinis tyrimas didesnės apimties buvo atliktas prieš 23 metus ir ilgą laiką būtent šiuo tyrimu remdamiesi ir bandėme vertinti situaciją arba užsienio šalyse atliktų tyrimų rezultatais. Tačiau 2019 ir 2020 vieno iš mūsų asociacijos narių Moterų informacijos centro iniciatyva buvo atliktos reprezentatyvios visuomenės apklausos, kurios parodė šiai dienai aktualias tendencijas. Tai ko gero pagrindiniai dalykai, kurios vertėtų paminėti, tai būtų, kad kas penktas šalies gyventojas pripažįsta patyrę smurtą artimoje aplinkoje. Moterų patirtis paprastai susijusios su buvusiu arba esamų sutuoktinių arba partnerių smurtu, kai tuo tarpu vyrų patirtis paprastai susijusios su vaikyste, su tėvų smurtu jų atžvilgiu. Deja, bet dar turime tam tikrą dalį visuomenės narių, kurie tam tikromis aplinkybėmis pateisina kai kurias smurto rūšis. Tačiau šioje vietoje norėčiau pasidžiaugti, kad palyginus šitų dviejų metų duomenis, tai praėjusiais metais mes jau turėjome tik tai 11% apklaustųjų, kurie teigia, kad tam tikromis aplinkybėmis tam tikros rūšies smurtą galima pateisinti. Kai tuo tarpu 2019 metais tokia nuomonė buvo 24% apklaustųjų tarpe. Vadinasi, švietėjiška veikla duoda tam tikrų pageidaujamų rezultatų. O kalbant apie smurto rūšių atpažinimą, tai be abejo, lengviausiai atpažįstamas, identifikuojamas ir užkardomas šiandienai vis dar yra fizinis smurtas artimoje aplinkoje. Nors iš ties ne ką mažiau paplitęs yra ir psichologinis, ir ekonominis, ir seksualinis, deja šios rūšys yra gerokai rečiau identifikuojamos ir nelaimiai, bet nukentėjusiai taip pat žymiai rečiau sulaukia apsaugos ir pagalbos, kalbant būtent apie mano minėtą smurto artimoje aplinkoje rūšis. Ar dėl pandemijos padaugėjo smurto atvejų ir, sakykime, gal tuomet kokių tų atvejų padaugėjo? Tikrai negalėčiau teikti, kad pandemija kaip tokia padidino smurto artimoje aplinkoje mastą. Tiesiog padidėjo besikreipiančių pagalbos skaičius, padažnėjo smurtiniai išpuoliai artimųjų tarpe ir smurtas tapo intensyvesnis ir žiauresnis. Vien praėjusiu metu pirmąjį ketvirtį mes turėjom daugiau negu 20 nužudimų artimoje aplinkoje, o bendras metinis nužudimų skaičius iš tiesų pasiekė rekordą, tai yra 28 nužudimai ir tai sudaro netgi trečdalį visų nužudimų, kurie apskritai buvo įvykdyti mūsų šalyje. Tai iš tiesų šitie skaičiai mus gerokai neramina, nes pandemija su savo apribojimais, judėjimo apribojimais, jinai davė savo pasekmes, kurios iš tiesų yra skaudžios ir kai kuriais atvejais apskritai ir neatšaukiamos, ar ne, kai kalbame apie nužudytus žmonės. Tai iš tiesų rizika gerokai padidėjo. Sakykite, kas labiausiai kliudo nukentėjusiems ieškoti pagalbos, kreiptis pagalbos? Ko gero, pagrindinė priežastis tai yra visuomenės tolerancija ir nuostatos nukentėjusiojo atžvilgiu. Iš tiesų, mūsų visuomenė dar pakankamai tolerantiška smurto artimoje aplinkoje. Ne taip paprasta pakeisti daugybę metų vyravusią nuostatą, kad
artimoje aplinkoje vykstantis nesutarimai, smurtas, tai ir yra jų pačių problemas, su kuriomis patys ir turi kažkaip susitvarkyti. Kita vertus, mes dažnai dar esame linkę perkelti kaltę nukentėjusiai pusiai. Ir kartais ir iš specialistų pirmiausia nukentėjusiai sulaukia klausimo, tai kasgi ten atsitiko, ką pasakėjai, ką padarėjai arba ko nepadarėjai, kad prieš tave buvo panaudotas vienoks ar kitoks smurtas, kai iš tiesų pirmiausia turėtumėm klausti, kodėl sakykime, smurtavęs asmuo naudojo smurtą, ne? Ir neperkelti tos kaltės nukentėjusiai pusiai. Nes labiausia nukentėjusiam žmogui, tam, kad jis apskritai kreiptųsi pagalbos, nesvarbu į policijos pareigūnus, į specializuotas kompleksinės pagalbos centrus, net į artimiausius žmonės, draugus ar giminaičius, pirmiausia, jis turi jausti palaikymą ir supratimą. Ne kaltinimą, nesmerkimą, nevertinimą. Būtent tik tokiu atveju žmogus kreipiasi pagalbos ir yra pasiryžęs keisti situaciją, iš esmės. Daiva, statistikos departamentas inicijuoja statistinį tyrimą dėl smurto paplitimo mūsų visuomenėje. Kodėl toks tyrimas yra inicijuojamas ir kodėl jis yra svarbus? Na, kaip ir minėjo, ko gero, kolegė Jurgita, kad tai smurtas yra tikrai neretas reiškinys ir vis girdime labai dažnai apie tai, kiek tai yra susidūrima ir tokios tikslios statistikos, kiek yra neapskaityto smurto, kaip ir nelabai yra. Yra, kiek yra policijoje registruojama pranešimų, kiek yra užregistruotų nusikaltimų, bet apskritai tokių, kurios yra, kaip sakoma, neregistruoto smurto, taip ir nėra tokios tikslios statistinės informacijos. Ir ta problema yra ne tik tai mūsų šalyje, tai yra ir kitose Europos Sąjungos šalyse ir todėl Europos komisija inicijavo tokio tyrimo atlikimą. Jie parengė bendrą visoms šalim vieningą metodiką, klausimyną ir pavedė tokio masto tyrimą atlikti nacionaliniams statistikos tarnyboms. Todėl statistikos departamentas balandžio mėnesį ir pradėjo vykdyti gyventojų saugumo statistinį tyrimą, kurio metu tikimės, kad gyventojai geranoriškai pateiks informaciją apie jų patirtą smurtą, apie jų asmeninį išgyvenimą ir patirtį tiek darbe, tiek artimoje aplinkoje. Smurto rūšių yra tikrai labai daug. Kaip šiame tyrime bus įvardyjamas smurtas? Tiesiog kiekvienas turime teisę jausti saugus. Tiek darbe, tiek namuose, tiek gatvėje. O asmens saugumo pažeidimas, kai asmeniui daromas tyčinis, fizinis, psichologinis ar kito pobūdžio poveikis, tai jau yra kaip ir smurtas. Todėl tyrime klausimai bus susiję tiesiog jų patirtis, kiekvieno asmens patirtis, ar yra tekę patirti vieną ar kitą nepageidaujamą elgesį tiek darbe, tiek namuose, tiek artimoje aplinkoje, tiek gatvėje. Tai vat ir panašiai, ir be abejo klausimai bus, ar kreipiasi pagalbos ir ar tą pagalbą jie gavo ir žino apskritai, kur galima būtų kreiptis. Kaip apskritai bus organizuojamas šis tyrimas ir galbūt kada galima tikėtis pirmųjų rezultatų? Tyrimas yra jau dabar vyksta, kaip minėjau, nuo balandžio 19 dienos, jisai tęsis iki rugsėjo 20 dienos. Atsitiktinės imčių metodų buvo atrinkta 10 18-74 metų amžiaus gyventojų. Visi atrinkti asmenys gavo laiškus su informacija, kad jie pateko į tyrimą ir kviečiami Lietuvos statistikos departamento puslapyje elektroninio apklausų sistemoje užpildyti anketą savarankiškai. Ir neužpildžiu savarankiškai anketos ir pasibaigus karantinui ar tiesiog, kai jau bus galima tiesiogiai bendrauti su respondentais,
departamento klausėjai, aplankys juos namuose ir apklaus. Jurgita, dar trumpas klausimas jums. Kaip manote ir kaip jūs vertinate, kokia nauda iš šio tyrimo ir gautų rezultatų bus? Iš tikrųjų, nauda yra didžiulė. Kaip jau ir minėjau, stabiliai renkamų duomenų mes dėja Lietuvoje neturime. Ir tie duomenys mums labai reikalingi tam, kad galėtume įvertinti, kiek efektyvios yra įvairių organizacijų įgyvendinamos veiklos, tiek prevencinės, tiek pagalbos teikimas, tiek įvairios švietėjiškos veiklos, kurių tikslas yra keisti visuomenės požiūrį smurtą artimoje aplinkoje, kad tai nėra tik konkrečios šeimos problema, kad tai yra mūsų visų reikalas. Dėti pastangas, kad smurtas artimoje aplinkoje mažėtų. Tai būtent tyrimų dėka mes galime kiekvieną kartą įsivertinti, kokią pažangą jau esame padarę šioje srityje, kokias priemonės veikia, kokias priemonės galbūt neduoda pageidaujamų rezultatų ir kur link mes turėtume visi judėti toliau, galų gale kaip formuoti valstybės politiką ir kokius prioritetus nusimatyti. Tai būtent tam mums ir reikalingos statistinės apklausos ir apskritai statistiniai duomenys. Kągi, ačiū už pokalbį Jurgitai Cinskienei ir Daivai Marcinkevičiniai, o dabar mūsų laidos laikas baigėsi. Laida Nauja diena kviečiame žiūrėti kiekvieną darbo dieną nuo 13 valandos per Lietuvos ryto televiziją. Iki rytojaus.